Taip, tu pas mus būsi vardų, tik tai. Deividas. Jo. Ne, tai žinau. Tai Deividas Jursevičius. Jo. Ne, pavardė paskui. Eina paskui, dabar Deividas. Labą dieną, Deividai. Sveikas, Andrėjau. Taip, primenu, laida 10 žmonių, 5 klausimai. Laida rengiama tam, kad žmonės prisimintų tai, kas buvo. Ir antras, galbūt pagrindinis dalykas, surinkti paramą 210 šturmo pulkui. Tai va, tu jau pas mane, nežinau, kuris įrašas, kaip jie bus sudėlioti. Vienas yra paleistas mūsų bendro pažįstamo Ryčio, jau yra paleistas į ekraną. Jau kažkas matė, kažkas žiūrėjo, kažkas paremė, tikiuosi, kad parems dar ir pasidalins šitais įrašais. Pirmas klausimas tau. 22 metai, vasario 24 diena. Ką asmeniškai tu prisimeni? Kokios emocijos ir ką prisimeni? Nu, viską, žinau, aš atsimenu, čia tokia viena iš tų dienų, kurios tu nepamirši. Aš pabudau labai anksti ryte, praktiškai, man atrodo, buvo tik ką prasidėjo karo veiksmai. Ir mes kaip ir, žinai, stebėdami, sekdami informaciją, mes laukiam to momento, tas pabudinėjimas buvo jau nuolatinis naktim. Ir tą rytą prasidėjo. Tai čia buvo 4 po 4. 6 valandą mes jau kalbėjom su prodiuseriais, derinom specialią laidą. 9 valandą mes jau darėm tą specialią laidą. Ir buvo... Pirmiausia, reikėjo labai, žinai, aš atsimenu tą jausmą, kai ko nors labai labai ilgai lauki ir nežinai, kaip tai atrodys, kai tu sulauki. Ir aš džiaugiuosi, kad tas momentas, kažkaip aš mačiau, kiek daug žmonių taip pakriko, pasimetė, nežinojo, ką daryti ir džiaugiuosi, kad mes čia su kolegom kažkaip sugebėjom išlaikyti šaltas galvas ir kad, dabar žiūrėkit, einam dirbti, čia emocijos padedam į šalį. Ir įjungiam smegenis ir tiesiog, žinai, darom, ką mes mokam, renkam informaciją, apdorojam ją ir pateikiam. Su tuo informacijos apdorojimu ir rinkimu aš taip kažkaip labai negalvojau, kad kai prasideda karas, kad būna tiek daug rūko, tiek daug netiesos. Mes pradedam, žinai, tikrai nesusidūręs, tavo patirtis kitokia. Bet 9 valandą pradedam ir ten, žinai, tos informacijos vaizdų nedaug. Ir eina rodo skraidančius tuos naikintuvus virš Ukrainos miestų. 9 ryto, ne? O tie naikintuvai, tai žiūriu, saulė kažkaip aukštai, kad jau turėtų būti, žinai, 2 dienos pusė. Ir tada tau pradeda veikti smegenys, palaukti. Čia, žinok, netiesa. Čia tas vaizdas yra netikras. Bet ta informacija, žinai, kaip ir dabar daro rusai. Jie tiesiog užtvindo savo laviną, kaip ir dabar su šitu taikos planu. 28 punktai visi rusiški, jie išmesti į viešumą. Nes tai tą jie darė. Ir tuo metu, žinai, reikia laiko susivokti, kad tada pradedi garsiai svarstyti, palaukit. Tai dabar yra 9 ryto, Ukrainai tiek pat. Tai kodėl tas naikintuvas skraido, kai dienos metu, kai jau diena į antrą dalį. Tai gal jie neskraido tie naikintuvai ten? Gal jų ten nėra? Ir tai praėjo, žinai, ta pirma diena. Ir ten visos specialios laidos. Viena speciali laida, po to kita speciali laida, ten vakare speciali laida. Kitą dieną darėm specialią laidą. Ir tai prasidėjo karas. Koks jausmas viduj? Nedarbinis, o tavo žmogus. Didžiausia neapykanta. Iki šiol šią turiu. Aš nesuprantu, kaip okupantai gali būti tokie žiaurūs, tokie... Okupantai visada žiaurūs. Aš atsimenu sausio 13. Aš sausio 13 švenčiau savo gimtadienį. Tai tuo metu man taip kažkaip neturėjau jausmą. Žinau, kad sėdėjom prie televizorių, žiūrėjom. O šitas buvo labai didžiulis neteisybės jausmas ir aš negalėjau suvokti, kaip jie gali tą daryti, ką jie daro. Jo, šito aš irgi nesuprantu. Tu viską iš arti matei. Ir vis tiek aš to nesuprantu. Jo. Gerai. Klausimas, į kurį gali atsakyti, gali ne. Ar tu rėmėjai, kaip rėmėjai ir jeigu rėmėjai, tu rėmėjai nesu čia. Apart, nes čia ne tavo darbas. Asmeniškai, tu kaip Deividas, finansiškai, jo, žinoma, fiziškai. Iki dabar, nuolat. Nuolat rėmėjai. Kiek gali, kaip gali, visais būdais. Kito kelio nėra. Kito kelio nėra, kad tos nugalėtum. Jo, neapykanta jinai kartais padeda. Nenuleist rankų. Bet tada tu man atsakyk klausimą kitą, kodėl Lietuvoje žmonės beveik, galima pasakyti, beveik nustojo remti. Šitą laidą būtent daroma todėl, kad mes jau nebesurenkam
Nėra paramos, aš žinau. Jo. Nežinau, man atrodo, žinok, pripranti. Tiesiog priprato. Aš puikiai žinau ir iš vidaus jaučiu, kai darom paramos akcijas ir yra darom ir visokias kitokias ir tenka dalyvauti ir tu matai, kaip pirmais metais yra žmonės nusteikę, kaip dega noras nugalėti, dega noras padėti, visi entuziastingi, duoda maksimaliai, kiek gali. Ir paskui po metų darai tą patį ir matai, kaip Garsai darbiniai, tokie, kokie nieko yra. nepadarysi. Kaip tas entuziazmas yra sumažėjęs. Ir žinai, dabar va čia buvo internete dar tie kariniai vaizdai po eilinio bombardavimo kažkuria mieste. Tėvas laiko karstą, nedidelį karstą po naktinės atakos, pataikyta į daugiabutį. Baltą karstą siubuoja, matai? Jo, žinoma, mačiau. Jo, žinoma, matai. Ir mūsų tai nebejaudina. Nežinau, ar mane tai jaudina. Mane tai jaudina lygi šiol, mano rankos niežtai lygi šiol, bet aš matau, ant kiek daug išlindo propagandos rusiškos, kuris sako, tylėkite, pasiduokite, su rusais kariauti negalima, mes turime su jais draugauti, aš šito nebesuvokiu, iš kur taip daug visko lenda. Gerai, tau kaip profesionalui klausimas, žiniasklaidai profesionalui. Kaip šito karo, jau dabar pasakysiu, nelaimėti, kaip jo nepralaimėti Ukrainoje ir nedaleisti jo čia? Ką reikia daryti ten viršui, ką gali padaryti tu, ką galiu daryti aš? Ką mes galim? Andriau, mes galim, ką mes čia galim. Tai, tu gali daugiau negu aš. Tai visi mes galim po lygiai, žinai, parama yra, kas kiek gali, tas tik skiria. O, žinai, ten Donaldo Trumpo politinių viražų supras ne kiekvienam lemta ir nežinau, tikiuosi, kad Ukrainos vadovybė juos supranta, moka su juo elgtis, moka prie jo prieiti, moka su juo pakalbėti, moka jam pasakyti paskutiniai į ausį, duok Dieve, kad taip ir būtų ir kad juos girdėtų. Karinė galia, kitos išeities nėra, mes kalbam apie tai, mes nežinom iki šiol, ką reiškia laimėti karą. Mes visi norim, kad laimėtų Ukraina karą. Kiek politikų Europoje, nežiūrėkime Ameriką, Europoje, pasakė, ką reiškia laimėti karą. Ką reiškia laimėti karą? Sustabdyti dabar karo veiksmus, kurie yra ties fronto linija, reiškia laimėti karą. Ne, čia nelaimėti. Laimėti reiškia atkovoti visas okupuotas teritorijas. Čia yra laimėjimas. Laimėti reiškia nueiti iki Maskvos. Laimėti reiškia pakeisti Putiną. Ką reiškia? Žiūrėk, kiek metų eina ką, mes vis dar neturim atsakymą. Jo, lygiai 22 metais, balandžio pradžioj, tos pačius žodžius man sakė mano bataliono vadas. Ką reiškia laimėti šitą karą? Kai turėsim atsakymą, tada mes ir laimėsim. Bet man atrodo, liko pas mus tik tikėjimas. Aš galvoju, kad mes turim tikėti ir daryti maksimaliai tai, ką galime. Kad šitas karas nesibaigtų mūsų pralaimėjimu. Ir nepamiršti remti, kas kiek gali remti. Jo, nepamirškite paremti šitos laidos, nepamirškite paremti pulko. Visos sąskaitos yra komentaruose. Dalinkitės šitais įrašais. Ir ką, tau palinkėsiu tavo sunkiam darbe, kad tu mūsų valdžią spardytum, kad jie dirbtų geriau. Gerai, ačiū tau labai. Ačiū Dievui. Kažkas grezia, aš nežinau, iš kur tas garsas.